Esu scenos ir viešojo kalbėjimo docentė Rita Juodelienė. Šiandien aš jums pasiūlysiu keletą pratimų, kad jūs galėtumėte pajausti vidinę laisvę. Kad jūs pajautę tą vidinę laisvę, išdrįstumėt kalbėti. Kalbėti tai, ką žinote, ką norite pasakyti. Tik tai niekada, niekada nekalbėkite to, ko nežinote, nesuprantate. Ir mano pratimai šiandieną bus tai, jog mes dūksime, kvailiosime, šauksime, dainuosime. Turime iš kūnų išmesti įtampas. Įtampas. Ir aš pabandysiu per kai kuriuos pratimus jums padėti. Dar noriu labai svarbų dalyką pasakyti. Kai jums reikės eiti kalbėti prieš kokią tai auditoriją, neužteks vieno karto padaryti pratimus ir man tai aš einu ir kalbu. Ne. Pabandykite daugiau kartų padaryti tuos pratimus. Ir tikrai kūnas ir jūsų vidus atlieps, padės, išlaisvins jūsų visas tas įtampas, kurios neleidžia jums išsakyti tai, ką jūs galvojate. Pirmas pratimas. Nieko nedarote, tai pirmiausias toks dalykas yra atsistojate kojos virčių plotyje ir truputėlį pat spirokliuojate. Spirokliuojam, nieko nedarome, tik spirokliuojame. Spirokliuojame, kojos virčių plotyje, keliai spirokliuoja. Tik pajauskite, kad keliai būtų nesunkus ir neįtempti, o keliai yra minkšti. Aš priliečiu savo kelius ir jaučiu minkštumą, taip ir spirokliuoju. Kai aš spirokliuoju, atliepia mano alkūnės, petukai virš ir kelio per alkūnės, mano plaštakas ir aš spirokliuoju. Ir spirokliuoju. O dabar mes paimsime, įtrinsime savo kūną. Bet yra vienas paprastas dalykas. Trindami, trinu savo plaštakas. Trinu. Ypatingai tas vietas trinu, kur yra sąnariai. O čia laikosi įtampa. Alkūnė. Petukas. Kita ranka, riešas. Alkūnė. Petukas. Ypatingai atkreipkite dėmesį, kur jaučiate, kur yra įtampa, ten ir daugiausiai trinkite. Ir visą laiką jūsų eina spirokliavimas. Vis nepaleiskite. Kodėl visur, kojas taip, kiek pasiekėt, pabandykit visur. Bet meiliai švelni, biški paplant. Žinot, kai aš darau šitą pratimą, aš tuo metu stengiuosi pasikalbėti su savo. Jo atsiprašyti. Užtai, kad kartais jo nepamaitinu, nuvarginu, pasikalbu su juo. Tai ir jūs pabandykite pasikalbėti su savo. Įsivaizduokite, kad jūsų plaštakos yra, jeigu būtų jos kaip vantos. Vantos, švelni. Nuėmė įtampas, tai pirštus, plaštukas, delnus uždėdumą dvėjimą
Ir svarbus yra dalykas įkvėpti pro nosį į pilvo apačią. Kai įkvėpsite į pilvo apačią, 3 sekundes užlaikote kvėpavimą. Po 3 sekundžių įsivaizduodami, lyg pro mažą adatos skylutę, pro burną išleidžiate orą. Pasistengite skaičiuoti pradžioje iki 7, antrą kartą iki 9, bet intervalas turi būti skaičiavimo 1, 2, 3. Pabandykite. Dabar aš pabandysiu įvardinti. Taip, pirmiausiai aš uždedu rankas ant pilvo. Iškvepiu orą esantį viduje. Įkvepiu pro nosį. Nekvėpuoju 3 sekundes. Ir pradedu iškvėpti. Darykite kokius 7 kartus, taip stovėdami. Galvokite, ką darote. O negalvokite, kaip. Kaip negali būti pratin atlikime. Labai svarbu ramiai įkvėpti. Oras nueina į pilvo apačią. 3 sekundes užlaiko kvėpavimą. Ir po 3 sekundžių labai ramiai išleidžiate orą pro burną. Lyg pro mažą adatos skylutę. Labai svarbus dalykas yra kvėpavimas jūs nuramins. Jisai kokios tenai būna drebulys, pasimetimas, panikos priepuoliai prieš kalbėjimą. Atsistokit ir ramiai pakvėpuokit. Dar yra vienas toks pratimas, ką mes kiekvieną dieną turbūt darom. Jeigu ne kiekvieną dieną, tai tikrai labai dažnai. Tai yra rašymasis. Nežinau, kas tas rašymasis yra, bet nu, yra malonu. Tai paprastas dalykas. Išsiraižykime, įsitempkime, kiek galime daugiau. Ir atpalaiduokime. Pirmiausiai krenta plaštakos, alkūnės, petukai ir visas. Ir paleidžia. O dabar kylame į viršų. Alkūnės randa. Garsas eina A. Įkvėpsite per 2 žingsnius. 1, 2 įkvėpimas. Per 3rd žingsnį sulaikote kvėpavimą. Ir pradedate iškvėpti ir paleidžiate savo iškvėpimą, įsivaizduodami, jog jūs leidžiate orą per mažą adatos skylutę. Tai yra per 4th žingsnį, 5th žingsnį, 6th žingsnį, 7th žingsnį. Dabar aš parodysiu ir nekalbėsiu. Paprasta. Paskui galite ilginti iškvėpimą. Kai mums reikia eiti kalbėti, mūsų ten
įsiveržia veido raumenis, liežuvis kažkur tai dingsta, dantis dreba, lūpos ir žandikaulis susirakina, tai mes galime padėti jį atpalaiduoti. Artikuliaciniam aparatui dar yra vienas labai geras pratimas. Per pojūčius. Įsivaizduokite, jog jūs turite rūgštų, labai rūgštų antaninį obolį. Kietas tas antaninis obolys. Per tris kąsnius šitą obolį reikia suvalgyti. Vienas kąsnis, labai rūgštus, labai. Sukraukite ir per tris kartus tą kąsnį turite nuryti. Per tris nurijimus. Pabandome. Jis labai rūgštus. Ir taip toliau. Per tris kąsnius turite suvalgyti šitą rūgštų obolį. Vienas kąsnis, trys nurijimai. Kai jūs suvalgote šitą obolį, užtarkite burną ir tuo metu savo liežuviu pabandote pažiūrėti, praeiti per kiekvieną savo dantuką ir pažiūrėti, pajausti, su liežuviu surasti, kur kokia atlieka užstrigo jūsų dantyje ar kokia skylė ir bandyti su liežuviu skrupšti. Arba net galų gale galima liežuviu suskaičiuoti savo visus dantis. Pabandau. Turite liežuvis eina ir per išorinius dantis, iš išorės ir iš vidaus. Kai šitą etapą praeisite, įsivaizduokite, kad turite stiklinę vandens. Paimkite, truputėlį praskalaukite. Tai čia yra dar vienas artikuliacinio aparato atlaisvinimo pratimas. Įsivaizduokite, kad jūs stovite prieš veidrodį. Tai ir padarykite, atsistoję ryte, vonioje, ar savo kambaryje. Yra veidrodis. Ir įsivaizduojat, kad esate beždžionė. Nu, pavyzdžiui, beždžionė, kuri kažkuo tai nepatenkinta. Ir jinai savo visokiausiom mimikom bando, žiūrėdama į veidrodį, pasikalbėti su savo drauge. Liežuvė. O paskui iš viso beždžionė pradeda judėti ir tik tai leidžia garsą. O garsą leidžia tai. Lūpos dvi yra suspaustos ir pučia orą. Dabar darant šitą pratimą, ką aš padariau vieną klaidą. Neturi girdėtis toks įkvėpimas garsus, ką aš dariau prieš tai. Nu, pavyzdžiui. Tai reiškia, jūs kvepuojate su šita vieta. Negalvokite dabar apie kvepavimą. Pamirškite kvepavimą. Oras įeina ir išeina. Beždžionė. Linksminasi.
Jūs darydami šitą pratimą, jūs atpalaiduojate visus veido raumenis. Taip pat ir žandikaulis tuo metu atsipalaiduoja. O žandikaulis turbūt mūsų visų šiandieną kaip niekada yra įtemptas, nes mes daug laiko skiriame darbui su kompiuteriu. Ir kai mes sėdim prie kompiuterio, tai mūsų žandikaulis jisai susirokino, supranta. Ir mes paskui atsistojom, tai bandom kalbėti ir va šitai pakalbam. O žandikaulis turi būti laisvas. Pabandykite įsivaizduokite, kad jūsų apatinė lūpa yra labai, labai sunki. Jinai tokia sunki. Pajauskite ją sunkumą. Žandikaulis irgi sunkus, lūpa atmeta. Ir pabandykite jūs dabar, kai važiuojate papurkšti. Galite atsistoję diriguoti. Įsivaizduojate, jog prieš jūs yra labai labai didelis orkestras. O jūs esate dirigentas. Ir diriguojate. Kur eina jūsų ranka nuo jūsų burnos, jūs atiduodate garsą. Pabandom. Nebijokite žaisti. Ir pats svarbiausias dalykas, kas mūsų vidų gali išlaisvinti, tai vaizduoti. Nebijokime sugrįžti į vaikystę. Į tas dienas, kai mes buvome labai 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 saugus. Nerūpestingi, kvailiojom, žaidėm, išdykavom. Sugrįžkite. Ir pakvailiokite. Įsivaizduokite dar kartelį. Prieš jūs yra didžiausias jūsų orkestras. O jūs esate šito orkestro dirigentas. Paleiskite kūną. Laisvai, laisvai žaiskite, spirukliuokite. Rankos laisvos. Ir diriguokime. Kiekvienas kurkite savo muziką. Kiekvienas kurkite savo garsinės variacijas. Tik tai yra svarbus dalykai. Spirokliuoju. Keliai minkšti. Klubai juda. Petukai juda. Alkūnės juda. Plaštukos juda. Ir aš esu didelis. Didelis. Mano platus mostai. Platus mostai ir diriguoju. Darant šitos pratimus, nebijokite vidumi kalbėti. Tai bus labai labai gerai. Juokas išlaisvina mus nuo visų įtampų. Žaiskite, kvailiokite.